Sveiki visi, šiandien konkursas. Galite laimėti šį konverterį, tai reikia įvykdyti sąlygas, kurios yra po video. Facebook'o paskyroje ar Instagram'o paskyroje yra nuoroda ir ten yra sąlygos, ką reikia įvykdyti, kad laimėtumėt šį įtampos konverterį. Jis vadinas MT3608. Šis konverteris skiriasi nuo to, kur filmukė, kada jame yra mikro USB lizdas. Tai yra, aš galiu pajungti telefono kroviklį ir išėjime išgauti iki 24 voltų, reguliuojant šį mėlyną potenciometrą. Arba tiesiog iš power banko užjungiu ir išėjime jau gaunu iki 24 voltų įtampą. Štai toks tas konverteris, kurį galite laimėti. Beje, nerekomenduoju ant išėjimo daryti didesnį nei 5 W apkrovą, nes kitaip sudegs štai šių kojų mikroschemėlė. Dalyvaukite konkurse. Šiam kartui tiek. Iki.